drugeliai, nusprendė pažaisti ant Monikos ant pirštų. Per daug gerai turėjai. O, vėl jis pašavė. Tas pats? Aš norėjau, kad ant pėties nutūptų ir nutūptų. Ir kas svarbiausia, ieško kur pasirpti nektaro. Ieško, nejauti kaip ieško. Jaučiu, kad kutena. Jo, tai va, jisai ieško kur nektaro išsirpti iš tavęs. Aš draugiau.